Nelabai biškai džiaugiais. Nes, nu, biškai, aišku. Važiuoti, saizduoju. Gerai, nevarykit. Paraudonavo, reiškia, tai esi. Žinai, aš viskas gerai varau, šalms trūkė, žinai. Vieną tokį netyčia. Gerai, keičiam. Tai gerą dieną visiems. Labai malonu matyti. Kaip sakoma, Nerimantas Nierka, Laisvydas. Tai, kaip sakau, noriu padėkoti subscriberiams, kurie žiūrėjo video, komentavo, sulaukėm daug gerų atsiliepimų. Ir, kaip sakoma, turim iš ko mokytis, iš kur tobulėti, bet kas, manau, kiekvienas kartas bus dar geresnis. Aišku, vienareikšmiškai padėkoti visiems Dakaro fanams už didelį palaikymą. Laisvydai turbūt palaikymas, nelabai. Šiek tiek. Ant sofos yra lengviau nepalaikyti, o kritikuoti. Galėsiu pažerti kritikos šiandien. Gerai, tai užduosim klausimėlių. Tai va, žiūrovam, visiems fanam, žodžiu, ir rėmėjam, tai džiugu, kad tikrai ta Dakaro žmonių asociacija labai didelė yra. Daug tų yra komentatorių, gerų, blogų, tai čia, manau, reikia tą stabilumą. Jeigu visi būtų geri, tai nebūtų įdomu. Tai va, tai manau, kad pradėsim tiesiog paprastai, ką po Dakaro, ką veikėt, kaip ilsėjus, tu tai ilsėjus visą laiką. Mes irgi ilsėjome šiek tiek, tai tiesiog, kaip tau visas tas Dakaras žiūrėti per televiziją? Nepavargau. Įdomu, tik tai gal per trumpai, galėjau dar porą savaičių pavažiuoti. Gal per mažai dramų buvo, norėjęs daugiau iš jūsų kolegos, bet... Tai aš čia vienintelis dramą padariau, kitą tai nei vienas nepadarė. Bet buvo įdomiai stebėti. O tu, kaip po Dakaro, ką veikiai, kaip ilsėjais? Nu ką, atsigavau, išsišlaviau garažą. Ir? Pasirašiau mocą ir ką, vėl gazuoju. Gazuoju Lietuvoje. Koks tikslas, kodėl gazuoji vėl? Gazuoju, ruošiuosi, matysim dėl sekančio Dakaro, bet tikslas toliau sportuoti ir ką, ruoštis kažkam. Visi žmonės klausinėja, žinai, tu gerai sportuoji, gazuoji, koks tavo yra hobis, ką tu veiki šiaip be to motociklo? Ką veiki šiaip? Spėk, knygas skaito. Knygas skaitai. Turiu, tai šiaip mėgstu ką, turiu nemažai veiklos be... Tai atsiskleis, šiek tiek papasako, ką veiki, šiaip žmonėm įdomu. Hobis, koks tas hobis? Žvejyba. Geriausias hobis yra žvejyba. Ką nieks nereikalauja didelių išlaidų. Tai kai jis nežvejoja. Žvejoja, bet ką nieks nekim. Ten pas manęs yra karjerų nemažai, žinai, senų. Tai ir lydekų yra, bet nieks nekim. Tai žodžiu. Nekimba, ne? Dabar jau nebegalim žvejot, jau yra draudimas, taip kad vyrai nusiraminat, kalbam apie Dakarą. Aš ir lydekų nebegali. Ne, buvo taip jau pamelo, turbūt nuo vasario 1 iki kažkurios ten balandžio. Negali. Negali. Net privačiam negali. Geriau nešiekot. Tai, okei, galim grįžti šiek tiek prie Dakaro. 25 metai Dakaras. Kuo anksčiau, kas gal Laisvydui toks klausimas. Kuom šis Dakaras buvo kitoks negu praeiti? Man tai visiškai kitoks. Man tai visiškai kitoks amplua, žinai, ir nebe ten kartu su jumis, o ant sofos prie žydrųjų ekranų. Tai aišku, jis žymiai lengvesnis ir, kaip sakyt, žiūriu iš tų sofos ekspertų pusės, tai stebiu jūsų klaidas ir jūsų dramas. Aišku, įdomus buvo Dakaras, kaip ir kiekvienais metais, žinai, žiūri ne tik lietuvių rezultatus, bet ir daug kolegų yra bičiulių jau per tiek metų ir iš užsienio, tai stebi, kaip jiems sekasi, vis tiek susirašinėja ir tai tuo požiūriu buvo įdomu, nes... Aš iš to žinutės tai Nedrįstau tavęs trumpyti, tai daug reikalų. Tikrai taip. Tai žinai, tuo požiūriu įdomu, kai tu gali sekti viską vienu kartu ir stebėti netgi ir dienos rezultatą, žinai, kas kur kaip sekasi. Įprastai taip jau 5 metai nebuvo, tai žinai. Tai va, o apie patį Dakarą, tai nežinau, pats galėtum gal daugiau papasakoti, ar visi verkė skundės, kad labai sunku buvo. O ar tikrai taip?
Tikrai tai buvo. Tikrai tai buvo. Buvo sunku, aišku, visi žinot, kas ten pirmą dieną atsitiko, tai tenais ratas nuleikė, pasimaišė, nepasimaišė, viskas į krūvą susidėjo. Visą laiką maišus, konkurentai visą laiką maišus, geriausiai, kad jų nebūtų, vienam. Tai susidėjo, ten daug tų niuansų, žinot, tai galim tą pirmą dieną gal pradėti šiek tiek, aš ten gal jau pasakau daug kas, ką žinot, pirmą dieną, viskas varguoja, nusiteikimas geras. Ten po 100 kilometrų mes ten 5-tukė, viskas kaip ir puikiai. Turėjom tada, prakirtom ratą, tada keitėm tą ratą, tada važiuojam dar 60 kilometrų, žiūrim. Ratas jūs lenkia? Ne, dar iki to, dar nedaėjau iki to. Žiūrim, ponas Vanagas, kuris sako, kad nematė. Nu jau matėm, tos dramos buvo įspūdingos. Čia normalu yra, manau, čia sportinis interesas tam žmonių, čia nereikia pyktas, tai kartais ir krepšinis susimuša ten tarp komandų ir treneriai, tai čia sportas yra, tuom ir žavi turbūt, kad emocijos kartais yra aukščiau visko. Aukščiau visko, bet ten nebuvo, kad aš ten kažką labai baisaus būčiau pasakęs, ten nei keikiau aš jį, nei ką, labai gražiai viskas kaip pasakyti, gavosi, po to antrą dieną atėjom, kaip sakoma, apsikabinom, draugeliai, viskas, ir viskas, tai jisai nematė, aš galvoju kitaip ir tiesiog po to nulėkė tas ratas, žiūriu, kad ratas bėga, o mes stojom, tai sustojom, viskas kaip ir aišku. Čia gerai, realiai situacija kokia buvo? Keitėt? Nukrito tas ratas, kurį keitėm. Jo, tai resume reiškia, kažkieno kasekas, kaip tu sakai, klaida, ir žodžiu, ir jis ratas tai buvo prisuktas, nes mes važiavom 60 km iki to nukritimo, tai galimai reiškia tenais Sumaža trišiuotkė, matyti. Tai, kad nežinau, va čia dar diskusija, bet esmė, kad ten buvo gal smėlį, kur tas yra apskritimas, kur dedi ratą. Tai ką darėt? Kėlė mašinti ir iš kitų ratų ėmėm? Tai ėmėm iš dešinę galinę ėmėm špilkas, nes visas špilkas to, kur nukrito, buvo dvi tokias beveik sveikos, ten reikėjo patiesinti, tai iš vieno rato nuėmėm irgi 3. Tai grįžom dešiniam rate ant 3 špilkų, kairiai ant 4 špilkų. Tai taip ir baigim tą. Tai kiek laiko? Praradom 2 valandas 19 minučių lygtais. Tai mechanikai sakė, netgi gal reikia džiaugtis jums, kad jūs davažiavo, sako, kiti vairuotojai net nebūtų sutvarkę. Bet pas momentas buvo, iš tikrųjų, kad tą ratą reikėjo ieškoti, aš nerandu to ratą, pareinu iki iš turiu, nerandu, sakau. Bet iš esmės jūs galėjot važiuoti ir to rato nesuradė, atsarginių turėjo, tik tai tiek, kad bauda būtų. Būtų bauda, bet... O kiek laiko bauda? Ten turbūt 15 minučių. 15 minučių laikas. Tai va, tai ta pirma diena tokia gavos, po to antrą dieną visai puikiai pavyko to laimėti 48 kronų. Biškai atsiteisiau, tas džiaugsmas biškai geresnis. Bet sakau, viską jūs daugiau žinojot negu patys mes Dakare. Tai tas Dakaras, 12 vieta, nežinau. Kaip tu vertini mano rezultatą? Visada norisi geriau. Pakritikuoti. Šiaip kaip tikėjus, kokį rezultatą aš, Čia mane kompromituoja, žinai, nepeiksiu, realiai vertinu gerai, vis tiek ir iš tavęs, ir iš Beno, ir visi lietuviai tikisi to 10-tuko, žinai, o tas 10-tukas yra slidus dalykas, pats supranti, kad gali kažkuriam vienam paeiti, kitam nepaeiti. Tai vertinant aplinkybės, tai tikrai geras rezultatas ir tos dienos, kur nebuvo problemų, tai tikrai gerai važiavas, viskas liuks. Neriau, mes tave pamiršom. Sėdi, tylas ramas. Tai jau įsiterpti. Terkas, duok trigą, atkišė mums į širdžių, žinai. Rimtas temas čia, žinai, tai nenori trukdyti. Tai va, čia tavo pirmas Dakaras, įspūdžiai, nuotaikos, nusiteikimas, koks planas buvo, ar tiesiog finišuoti, ar turėjai poziciją kažkokią, kur norėjai, Planas visada galvoja yra laimėję, kito plano nėra.
Aišku, yra A, B planas, nu jau tada... Nu, jisai tikrai nebūtų iš pirmų metų laimėjęs, tai būkim biednai teisingi. Tai buvo koks rezultatas, va, tokį tikėjais. Ar čia jau, ar tokia net nesitikėjai, kokią dabar poziciją užėmė? Ne, tikėjausi, buvo tikslas 30 tūks, tą įvykdžiau. Nes tikėjau, kad Rūkiuose paės 3 vietą laimėti naujokuose. Kiek jūsų buvo? Rūkiuose? Nu. Ar bendrai moc? Rūkiuose. Rūkiuose 24, manau. 24, ne? Nu, tai, bet pirmasis raliai 2 laimėjo klasį, antrasis top 10 tokia ir aš 3. Tai realiai 2 tikrai stipri, o už galą irgi buvo 2 dar tokie, kur... Galėjai kasti tavo, ne? Jo, tai žodžiu, tas nudžiugino ir ką toliau... Aišku, norėjau gal dar aukščiau top 20, top 10, bet tikrai, nes tokiom aplinkybėm, tai aš ir žinojau, kad bus ten tų daug niuansų visokių, bet nesitikėjau, kad tiek daug. Kaip pačiam Dakaras? Nu, tikrai patiko, viskas super, tik sakau, nesitikėjau, kad tiek bus visokių iššūkių. Nu, sakau, aš mėgstu, kad būtų tvarkinga, viskas paruošta, viskas. Iššūkiai, plačiau iššūkiai, kokie? Iššūkiai, tai nuo pirmos dienos realiai. Tai pradėk nuo savo rankas, ant nuo visko. Prolog, super, viskas gerai, pirmą dieną startavau, iškart gal tas irgi, žiūriu, varau 120, 130 ir vien dulkės sieną. Ir visi taip varo, žinai, čia normalu. Varau tom dulkės jau iškart, galvoju, va čia taip ir bus viso, ir jums vien dulkų sienai važiuoju. Varai tik, medis, pasakė vairą, vėl medis. Žodžiu, tie krūmai aštrus, tai pirmą dieną iškart varom su Arūnce Davijau, atsijungi jo navigaciją, tai jis už manęs, tada aš sustojau, mano išsijungi. Ir žodžiu, dviesi parvažiavom, realiai jo išsijungi, mano išsijungi. Šiemet vėl tos pačios problemos su navigacija. Jo, tai visiškai. Metai iš metų jau kartuojasi ir niekaip jų neįsprendžia. Bet taip, visiškai. Arba laipsniai išsijungi, arba tablės. Bet tai nekompensavo laikui. Nieks, visiškai. Tai va, čia ta biškai tokia neteisybė. Bet čia yra jau ne pirmi metai, ta prasme, jau turbūt, tada kai atsirado tos planšetės, kaip sakyti, ir su jom nepavyksta niekaip susitvarkyti. Nežinau, per tiek metų jau turi susitvarkyti. 3 metai. Tai nieks netvarka tiesiog. Tiesiog, visą tai praleidžia, atrodo, čia vieno lenktyninko problema, bet kiekvienam Dakare, ar kitose ralės. Tai tau dar viena buvo, irgi dar vienas klaidas, tenais, kai tu waypointą važiuoji nepaėmė. Tai irgi papasakok. Tai pirmą dieną, tas... Išsijungi, bet ten nieko. Važiavau, vis tiek buvo tų važiuotojų, vėžių buvo, ten vieną vietą Uolienos, ten nebuvo tų vėžių, tai vis tiek radom tą, waypoints vis tiek supipsėdavo, žinai, kaip paim. Tai tas gelbėjo, tas viskas tvarkoja, tada korona pirmą dieną prasidėjo, irgi aš startavau priekį, Arūnce už galą, ir ką, varau, nieks nedavė, aš 2 davėjau, aplenkiau, ir ką, varau, tada Brabeką davėjau. Ir žodžiu, varom tokioje vienoje vietoje ir buvo 10 tas waypoints, 10 metrų spindulys, žinai. Ir atvarėm, grinai vieną vėžę. Aš už jo galą, žinai, jis už manęs, pravažiavom ir nepasižiūrėjau, žinai. Žiūriu, atvarom, ten iškart neutralizacijos zoną atvarėm, žiūriu su juo, sakau, rašau, misija 2 point, žinai. Tu galvoji, nepataikiau, žinai, į tą spindulį, pasinuoju, žiūri yra. Tada startavau vėl kopą, žinai, įvarau į kopas į tokius, irgi vieną vėžę pravažiavau, net nebuvo minties, kad nepaėmiau, žinai, nes visi ten pravažiavę, nuvarau į sekantį, ten už 9 kilų gal, sekantis waypoints, atvarau, vėl misija, žinai, eina savo, galvoju, kažkas ne taip reikia varyti, pasižiūrėti, apsisukau, varau atgal, pasiimti to waypointą, žiūriu, hebrytę parvarą, pamatė, aš jau taip dugnais varau atgal, žinai, tai tie galvoja, kad aš žinau, kur varau, tai žiūriu, Arūnce, dar 7, žiūriu, varo už galą, visi varom pasiimti mano waypointą, tai žodžiu, atvarėm į tas kopas, ten dar pasiekyla gal į tas kopas, ir tai tie jau suprato, žiūriu, pradėjo apsisakinėti, suprato, kad aš varau waypointą pasiimti. Ir žodžiu, užkilau į tas kopas ir žiūriu, tas waypoints mano gaunu čia vėžė, o aš turėjau užkelti dar kokį 3 metrų į viršų, kur nieks nebuvo užkelis ir tada tik man užfiksavo, žinai.
Jo, bet taip gali būti, taip čia Ne, bet okei. Čia nėra pirmas kartas. Jo, tai okei, tą paėmiau, sakau, galbūt, žinai, kažkas. Nu ir toliau. Visus likusius gavau išvažinėti, visi varom trasa, tiesioji. O aš gaudavau užvažiuoti 100 kažkur, 5 metrų į šoną, tada pasiėmu, visi rarunsi, visi, aš juos davėjau vėl, žodžiu, ir taip. Jie nuvaro tiesiai, aš išsuku į šoną, jie mane aplink, aš vėl dasivėjau, aš juos vėl aplink ir taip visą chroną pravažiavau iki Pylimas zonas, iki kur miegojom, sakau, kažkas negerai, žinai. Tiem tai kažką ten pažiūrėjo, bet... Bet čia turi kompensuoti, kai matai. Ne, Rokai, niekas tokių dalykų nekompensuoja, sakau, čia yra tos problemos jau keli metai. Bet tai nesaugo. Bet tu investuoji tokius pinigus ir tu... Faktas, kad čia yra didelė problema ir jinai yra nesažininga, kai vat, vienas žmogus turi kažkur išsukinėti iš trasos tam, kad paimtum waypoint, arba vienam spindulys yra, tarkim, realus, jis turėtų būti 50 metrų, bet kitas privalo 25 metrų, tai tas tam, kad paimtų waypoint. Dar nieko, bet taip pralošė Motulį, irgi kovojo tas Benjamins su Džienus, žodžiu. Ir paskutinę dieną Benjamins turėjo minutę persvaros ir jam reikėjo tik tai su juo važiuoti. Nu ir ką, jie abudu važiavo, vieną vėžę, jis už jo nugaras važiavo ir žodžiu. Abudu vieną vėžę pravažiavo, tas pirmasis paėmė, o tas ne. Ir spinduliai paskiau atsidarė, netgi mato spindulys, kad tas galėjo, kur važiavo, pirmoji pozicija, jis netgi labiau paėmė tą waypoint negu tas kitas. Ir viskas. O tai gerai, dabar minusavęs tas visas klaidas, ten visas nesąmonės, žinai, tai kelintas būtum buvęs. Tai kiek minučių gavau oficialių baudų. Tada krito sportininkas 10 minučių, ten nepaspaudžiu mygtuką. Nepaspaudė, ne? Jau nepaspaudžiu, nes aš stresas, atvariau, žiūriu, išsijungęs, guli, bėgti, gelbėti pirmą. Darai dirbtinį kvėpavimą. Ne, tai atvariau, tai... Tai papasą tą irgi, tai atvarau, tai mes ten paklydom. Tai gerai, tu atvarai, ne, su mūsų. Mes su juo paklydom, pirmą su juo paklydom, tada grįžom atgal, bet buvo vienas bairis grįžtant atgal, su juo, sako, ką varom atgal, žinai, sakau, jo, kur varom, kur žinom, tai važiuojam, rodys tok, žinai, sustojau, sakė, esi, pots užgesinau ir jis tą klauso. Kur važiuotis, tai žinai? Galvoj, ką tu čia dirbi, žinai, šokau, išsikūriau, tik da, o tas klausos, aš pagesink, pots, nežinau, kur esam, žinai, tai žinai, grįžom ten, kur žinojom, tada jis pirmas nusiresetino ir varo, žinai, prieki ir taip žiūri tą roadbook ir tik tai žiūri taip, pakabina per akmenį ir užnešė šonais ir taip, visų iš šoną, žinai, eina savo žiūri. Jau 100% supratau, kai atvarau, guli, nieks, jokios funkcijos, atvarau, galvoj vėl man čia, žodžiu, rankikės pradėjo judėti. Iš karto aš paspaudžiau raudoną, tipo, bet ant jo, žinai, emocija, ne ant savo. Tada jis pašoka, tipo, okei, viskas, nieko, viskas gerai, benzas, kiauras, baks, vairai nulūžė, viskas, žinai, aš viskas gerai varau, šalms trūkė, žinai, sakau, tu palauk, biškai, pailsiek, žinai, tipo, ar tu tikrai važiuosi, jo, varys, tada paskambina tie per garsiakalbį organizatoriai, sako, ką, ar viskas, tipo, tau gerai, jo, viskas gerai, žinai, tai man nieko nelika, kitą aš pabuvau ten su juo kelias minutės, sako, varau, žinai. Ir vis tiek grįžo. Grįžo, vis tiek finišavo. Tai ir grįžo ir paskiau atsikapsti, žiūriu, gale, jau paskutiniam dienom žiūriu, jau jis vėl prie mūsų. Bet, sakė, jis ten suvarga stipriai. O tai gerai, tai minusavus tos laikus visus tavo, ten tas klaidas, ten ar tą ranką, žinai, ir taip toliau. Jeigu taip paėmus... Nes daug ką supratau, ranka tau biškai davė psichologiškai. 20 tikrai įmanom. Buvo 20. Tikrai įmanom. O Arunce, kelintas yra pas aukščiausiai vietai, bendroje. Bet taip negali Rokai minusuoti, žinai, čia taip, kad paimtų. Vis tiek visiems buvo. Ne, tai tu čia taip, spekuliuojant, tas prasme. Spekuliuojant visiškai, žinai. Jo, bet... O Arunce, kelintas, koks jau buvo? Tas gal yra geriausias. Bendroje. Pirmą gal net. Pirmas? Man atrodo. Na, žodžiu. Bet gerai važiavo, tikrai šiemet. Šaunuolis. Arūnas važiavo įspūdingai ir wow. Tai po tokios pertraukos ir
manau, liuks. Tai kad jis važiavo ir treniruotėse tenais, ta prasme. Dar pirmą Faktas, kartą kad važiuoja kopos ir... komanda daug ką duot gamyklinė, viskas, tas realiai tu jau važiuoji samdytis, esi, žinai, tu jau turi daryti darbą, ta prasme, nu, daug kas. Aišku, Arūno yra patirtis, Tai aišku. Žmogus tiek sukaupęs ir pravažiavęs Dakarą, žino, kaip yra ir... Tai specialiai ir važiavau su juo pirmas dienas, kad pasimokyt, žinai, kad pasižiūrėti, kaip kas vyk, žinai, kaip ką. Tai tikrai yra sukaupęs tą patirtį, tai, nu, bet ką, buvo smagi. Taip, Marokė tau su viduriais buvo blogai, ne? Na, O Dakarė viskas gerai. Dakarė, jo. Viskas gerai, nepraplyšta. Ne, jau imunitetą, tai Tau irgi nesijuok yra, girdi. Visi žino, tas pačias problemas. Marokė reikalingi vieni vaistai. Nes Marokė aš irgi kažkada po Maroką grįžau namų temperatūrą, viską kažkokį tam pasigauni. Reikia sugebėti. Maroką. Marokė nevalgyti. Pavalgai Lietuvoje ir vėl valgai Lietuvoje tik grįžęs. Tai va, nuotykiai gyvenimas bevakė, kaip tau tas įspūdis? Nu, ką žinau, šiaip. Kaip ant tos razlatuškas miegoti? Jau ten buvo komforts palyginus. Komfortas. Prieš po chrono, po tos maratono ten dienos, tai jau laukiau tos savo skladuką. Kad įlysti ir, žodžiu, užsitrauki tokį tą užuolaidiką ir viskas, jau esi savo kambarį. Viešbutis. Jo, viskas kimarinį. Svarbu kojas, kad išsities. Tai va, tai maistas tau skanus buvo? Nu, Patiko viskas. neblogai, ką žinau, turėjau savo įsidėjęs. O kaip galvoji, fizinė forma gerai buvo, ta prasme, jautės labai, apartas tos rankos, nu vis tiek buvo sunkių dienų. Tikrai buvo, ar ne? Nu, nebuvo, kad ten mirčiau, kaip kiti ten... Nes Mykolui ten nei viena diena nebuvo sunkėjo. Nu jo, ten atskiras, žinai, atskiras. Pauliavičius, ne? Ten dar atskirą temą galim išplėti. Bet esmė tokia, kad, nu, kaip kiti paskutinę dieną, kai sutrumpino, tai ten džiaugias belekai, aš kaip tik norėjau važiuoti dar tų kopų, žinai, nes nu, negavom tų kopų. Nelabai, biškai džiaugiais. Nes, nu, biškai, aišku. Tiem, kai trumpau, jau vis girdėjus. Nu, biškai. Gal trumpė tos kilometrus, gerai, čia grįžti. Nu, bet jau tikrai norėjau pašerti normaliom kopom. Pašerti, ne? Kad... Tai žodžiu, nusitrumpintas. O tau nebuvo pykčio ant savęs, kad nevažiuoju tokia? Oi, ne, vyrai. Aš taip džiaugiausi, sėdėdamas jūs, taip kad... Čia tai mumis motyvuoja, motyvuoju, sekantiem iššūkiam, žinai, tai... Tai gal kitais metais pamatysim tave šturmano kėdėje gal? Kas čia žino, kur čia pamatysim? Pažiūrėsim, tai gyvensim, pamatysim. Tai Dakarus duoda, kaip pavyzdys, sumoka tau 30 000 važiuotum. Dabar džiaugiuosi, pagyvensim, pamatysim, žinai. 30 000. Tai... Žiūrėk, jis sako, ne viskas į tūkstančius remiasi, ne? Ne, nu tai vis tiek, žinai. Pats gerai turi patikti, va čia svarbiausia, turi patikti. Jeigu patinka sukrankiant, tai ir suki. Tai jeigu tu jautiesi, žinai, nu, ne savo rogėse arba... Nu, bet va, šiek motociklistai, Praisas su Sunderlandu valė. Ir nieko gero, ne? Nu, jie važiavo stabiliai, viskas gerai, labai gerai, stabiliai. Nu, bet po to... sveikata negerai kažkas. Ten viskas ten yra irgi vidiniai dalykai, tenais jie tada psichologiškai palūžo, kai tos prakirto padangas, kai jie tenais pravarga, jo papa ten grįžo labai, ten maratoninis buvo, steidžias, nu žodžiu. Po to ten, kai kirto tas rezultatas, ten turbūt nusprendė kažkaip Hebra, nėra čia ko uždaryti ten, gal iš Turmanui blogai buvo, ten po to kažkas gavos, ten tų niuansėlių tenais, nes mes toj pačioj komandai buvom, tai ten norėjo važiuoti vairuotojas, Turmanas ne, kažkas gal tenais, nežinau, sakė, lygtais blogai su regėjimu buvo, šiek tiek ar ten, nu kažkas. Atsipurti. Bet jie sako, kad mes galvo, kad tie automobilių klasiai, kur važiuoja labai komfortiškai, bet jie atsisėda į tą automobilį, sako, nu blin. Nėra tai komfortiškai, ne? Blin, tą pasakyčiau, kad ir sunkiau yra ten tokiu tempu važiuoti, tokiu greičiu tenais, nu žodžiu, tokiu konkurencijai. Tai man nustebino, žinai, nes jeigu jisai galvoja emocija, mašina čia patogu, visai smagiai, bet dėja nėra taip. Visur turbūt yra savi pliusai, savi minusai, tai nerožim plotam. Vienas pliusas, kad pravažiavimą gali kimarinti šuos.
Tai ne, irgi ne visi. Ne visi? Ne. Kodėl ne? Tai. Pasišildyti. Ai, nu. Jo, tai čia plius. Ne, tai aišku, automobiliai yra... Kondicionierius yra, Air condition ir aišku, kai turite išvažiuoji, tai ir vėjas nepučia, nešalta, kai jums ten rytais reikia, tai ten vienareikšmiškai to komforto yra daugiau iš tos pusės, bet iš to sportinio tai ir tas yra dalykas labai. Nu, ir nesitikėjau, kad taip šalta bus ten. Jo, ne? Ne, tikrai galvoju, nu, bus, kaip kokiam Marokė, tai ten nereikia nei tos striukės dėti. Tai pautukai susitraukė buvo labai. Na, jo, Šiemet nežinau, kažkaip nepastebėjau pakliuoti ant lietaus. Ne, nebuvo. Pakliuota, ne? Tai kitais metais dar būdavo ant lietaus pakliuota. Lygio buvo lietaus. Irgi buvo lietaus. Tai aš vieną sutrumpino dėl lietaus. Amerikietis Williams grįždavo. Nu, papasakotas irgi veldas toks. Jo, Pirmą kartą, ne? Jo, amerikietis Williams grįžti į komandą ir taip įbėg, žinai, prie visų ir sako, Hebra, sako, aš nesuprantu, kaip jūs, sako, einat pasisiuoti, sako, aš nerandu savo daiktą. Ant tiek susitraukė. Irgi Hebra, žinai. Bet tu papasako, kaip jūs jau grįžta, tu jau mėgi, jau antrą sapną sapnuoji, o jisai tai grįžta, tą papasako istoriją irgi daug. Aš jau savo... Tai tas tie išgyventi tikrą Dakarą. Ten tai ir, sakau, ant tiek psichologiškai stipri žmonės, bent jau tas Williamas, amerikietis, tai žodžiu. Aš jau grįžtu, ten 5 valandą pavalgo, masažą pasidarai, viskas susitvarkai, jau viskas, naini miegoti, jau mėgi, pradedi miegoti ten ir girdi, pasė 12 brūs. Kažką važiuoja. Ir tada dar iš 10 minučių įein visas toks, akis jau tik tais matos, daugiau niek. O ką jam keltis, tik tais pasė, o jis dar anksčiau, nes atsikeldavo už mane, nes mėgstu susiruošti ten viską, belia kaip, žinai, ir... O startas skirtumas tik pusvalandis, realiai. Tai jo, jis nuein 3 valandas pamiega ir vėl savo. Tai žodžiu. Nu, kovinis. O gal girdėjau, gal ir keturračius grąžins klasę, ar ne? Ne. Buvo kalbų, bet dabar jau vėl verčiasi, tai nemanau, kad čia bus, kaip sakyti, metų 2 klausimus. Galbūt... Nu, bet abu dar. Galbūt 5 metų klausimas. Visam kitam pasauliu likusiuose etapuose. Jo, kitose čempio etapuose yra, bet nebėra važiuojančių. Niekas iš stipriausių nebevažiuoja. Visi perėjo į SSV. Kad ir Anduharas, man atrodo, irgi va. Anduharas perėjo. Argentinietis. Jo, su SSV. Žirų prancūzas irgi SSV. Niko Kavigliaso jau kelinti metai ir šiemet, nežinau, laimėjo. Laimėjo. Jo, tai... Taip, kad visi pagrindiniai perėjo į... Jie kur dingti, jie nori važiuoti, laisvės sieti, o jie važiuoja, tai kitais metais nori matyti. Bet juk yra tų vienviečių bagių. Nežinau, dar tokių. Yra, pernai varijų gal net šiemet varijų, yra vienvietis bagis, pats naviguoju, pats vairuoju. Kad reikės pasigūglinti, daugiau informacijos pasirinkti. Nu, kaip jūs dabar galvojat, nežinau, kaip tarp mocų buvo, bet, pavyzdžiui, mūsų klasėje automobilių, žinai, tai tie sportiniai tokie nešvarūs dalykai, bet nešvarūs, čia tokia yra kiekviena strategija. Tu leki steidžią, matai finišą 100 metrų, pristoji ir lauki, kad tu kitą dieną nesvartotum pirmus. Mocija irgi taip beje. Aš čia kažkur kažką praleidau, bet nuogirdom girdėjau. Nežinau, kas čia taip kaip strategavo. Ir Jazidas, ir Ekstromas, ir taip. Bet aš nesu įsigilinęs situaciją, dėl ko taip darė. Todėl, kad tau, pavyzdžiui, aš atidarinėjau trasą. Pirmą kartą atidarinėjau trasą. Startavau pirmas ir baigiau 25. Yep. Lukas Moraesas startavo pirmas, baigė 28. Startavo Setas Quintero, startavo pirmas, baigė 38. Kem 5 minutės gavo. Tas, kur nuo to, kur startavo 7 ar 8. Įsivaizduoju. Taip yra sudėtinga, žiauriai. Pirmam atidarinėti trasą neįmanoma laimėti su automobiliu. Mocija kažkaip kitaip yra. Jiems kompensuoja laiką šiek tiek. 3 minutės. 3 minutės. Nu, pas mūsų nedaug. Taip, bet va tas toks, kur tas sportinis interesas, žinai, tu leki, prie finišo turi statuoti, žinai. Pas moc tai nestoja, niekas. Pas mūsų stoja. Nes mes ten labai daug pragaižom, laiką ir Naseras atidarinėja trasą irgi tenais, jis baigė tenais.
Neįmanoma laimėti steidžiai. Nėra taip paprasta, ne, kai nėra vėžių. Vėžių nieko nematai, tu kai tu 11 startuoji, tu jau matai vėžės, kur kas stabdo, jau lėki tokį jau, Stabdo. žinai. Tai kai varot bendruoju trasuoju mocų matos vėžis. Nu, matos, bet irgi tam... Patulkės matos. Bendruoju trasuoju yra orientyras. Orientyras, mocų tai yra orientyras, žinai. Bet tos vėžės mocai, taip, žinai, nu, jie... skirtingai, žinai, bet į tą pusę, bet nėra, kad viena tik jos būtų, žinai. Tai tas toks blembas žaidimas, tas lenktyniavimas, kur tau reikia sustoti prieš finišą, kad tu kitą dieną nestartuotum. Nežinau, ar tai kaip sakyti. Čia strategija, čia tokia... Strategija. Bet čia, žinai, lenktynės tai turi lenktyniauti, žinai, iki pat finišo. Tai va, čia tas toks man biškai nepatiko. Bet čia turbūt pirmi metai šiemet. Nes mes pirmi metai, kai mes suvažiavom apie 5 steidžius atskirai. Atskirom, jo, trasom. Daug ką keičia iš tikrųjų. Jeigu esi greičiausias, tai ten strateguok, nestrategavęs vis tiek. Ne, Nerimantai, manau, kad... Pas mocus bent jau taip yra, žiūrėk. Nu, koks skirtums laimėti steidžią, tu laimėjai steidžią, ten užvežiai, ten 10 minučių, tai dar nie kitą... Tu praloši kiek minučių. Tai geriau, tada geriau 10, žinai, geriau sustoji, žinai, prieš tą finišą palauki tą 10 minučių, nes tu, žinai, vėl ir taip pabiški, tu vis tiek rezume. Bendroje įskaitų tu kyli aukščiau. Kyli aukščiau ir tą laiką kompensuoji, žinai. Tai čia irgi įdomi tokia strategija, kur... Ja, žinai, bet čia organizatoriai turi žiūrėti, čia baudų neužkraus, žinai. Ne, tai baudų ne, tai bet gal pirmam trejetukui kompensuoti kažkiek laiko, žinai. O tai mašinom nekompensuoja? Nu, tada jo. Jie nekompensuoja, tai... Dėl to ir vyks tokie. Kažkas, žinai, turėtų taisyklės vienodas tada. Pas mocus tai kompensuoja. 3 minutės. Nu, tai, žinai, ten tu ir važiuoji ir dar žiūri tą kelio knygą, tai ten biškai dar kitaip, žinai, sudėtingiau. Tai va, tai žodžiu, tokie įdomi detalės tokie, žinot. Okay. Jau pats stoji? Ne. Ne, tau krono. Man krono laimėjo. Viskas, aš po to tenais mes nukritom, po to aš ten gerose pozicijose buvau. Vieną kartą trečias startavau, trečiam irgi sudėtinga. Yra ten tų niuansėlių, žinai, bet rezimetas, Dakaras, viskas ten gerai, aš nežinau, dar 5 metai bus tenais patane. Jo, yra sutartis pasirašyta, dar pradėsta dar. Saudo Arabija būtent. Ja. Tai jau nebeįdomu bus ten važiuoti. Tai jau žinai, kiekvieną kuopą. Bet organizatoriai to ir neslėpė, jie sakė, nu, tai yra verslas, jie irgi lygiai taip pat bando išgyventi ir jeigu be valstybės subsidijų, aš suprantu, kad jie neišgyventų, tai Saudo Arabija už tai moka ir jie yra Saudo Arabija ir čia reikia pripažinti. Ne, aišku, padeda. Ir geras, irgi jiems labai gerai daryta Dakarą, iš tikrųjų yra vietas ten labai daug. Tai gamtinės sąlygos leidžia. Gamtinės. Bet kas važiavęs su 2, 3, 4, tam tikrai ir pliusas žiaurus, nes žino gamtą, viską, realiai kopas. Nu, žinai bent ko tikėtis, iš tikrųjų, nu, taip. Lengva, tikrai, jau dabar, kai 4 metai, man, aš jau žinau tas kopas, per tas kopas patys važiavom. Jo, tai, nu, žinai, iš realiai ko tikėtis. Gal, žinai, ta pirma, žinai, tas pirms įspūdis, žinai, kyli tą kopą, kaip čia nusileisiu, kažkas, čia lygiai taip pat kaip ir parlėki, žinai, gazas, dugnas, šitam, taip, pastatyti reikia, žinai, nu viską jau žinai. Taip, iš tikrųjų taip, nes lygiai taip pat sakau, kaip ir Marokė, tu atvažiuoji iki Merzūgos ir tu žinai, kad ten yra tik 20 km tų kovų, tai ta 20 kg iškentiek ir bus viskas gerai, tai, nu jo. Aš atsimenu, pirmas mano kopas buvo Merzūgos. Buvau prisišykęs į kelias toks, kyli. Toks, žinai, nežinai, kaip ten, ką daryti tau irgi, manau, pirmi metai. Tai koks tavo įspūdingiausias ralis buvo, pačiu, toks gražiausias, toks kraštovaizdis, nes tu visą važiavai visą pasaulio čempionatą. Vienintelis lietuvis, tai vėl primena, vienintelis lietuvis pervežęs pasaulio čempionų titulą. Quad klasės. Gražiausias nėra, tai gražiausias. Nu, gražiausias kraštovaizdis. Tu nematai. Nu, biški, matai. Kaip tau Meksika, patiko ar ne? Iš esmės įdomiausia turbūt Meksika buvo. Daugiausiai nuotykių buvo ir kaip sakyti, ir buvo žmonių su automatai šalia ir buvo kas stabdė ir nestoti. Po to ralio buvo... Jo, ten buvo buvo irgi ralis, kad 10 nušovė. Tai toks vienas iš įspūdingesnių. Todėl jie nebedaro Meksikoje, kad nesaugu. Jo, viskas saudarė, kiek žinau, kad ir nepaplanuoja ten grįžti. Bet šiemet Pietų Afrikoje bus. Tai irgi panašiai. Pietų Afrikoje? Ne, tenais bus saugu jau tenais.
Pietų Afrika jau saugu. Nu, pamatysi. Tai gal kažkas iš jūsų savo kailių bandys. Tai ar tu nevarysi? O tu ne? Kas tai diplomatiškai gerai, mano visi sugrės kitą klausinėją. Tu galėtų paremti mane. Tos rėmėjus perleisi man. Gal tu biškai irgi. Ne, mano rėmėjai yra ištikimi man. Man irgi. Pats pasidalink šiandien. Pažies. Gerai, mes lauksim jūsų prie žydrųjų ekranų. Ne, nu matot, Dakaras, aišku, Dakaras yra tas pasaulio čempionato likusi etapai, jie yra biškai netaip... Mažiau dėmesio. Mažiau dėmesio. Jo, reikia pripažinti. Bet mes kažkaip stengiamės tą parodyti, tą dėmesį, rezultatą. O šiaip tai, palyginus, ne, transliacijas, kai tu žiūri Lietuvoje, dabar buvai ne Dakare ir kaip viską aiškiai žmogui pateikė apie tą Dakarą. Aš manau, kad dabar informacijos yra begalė šaltinių, kur galima išsigryninti ir pasirinkti, kas kam ko reikia, žiūrint, galima tiek oficialius tos patys Dakaro puslapius, tiek lietuvišką mediją. Tikrai dirbo daug komandų ir vėl, kiek man teko matyti, nu, beproto daug lietuvių buvo, šaunuoliai, kad lietuviai važiuoja ir tai palaiko, žiūri, ten levesuoja tas milžiniškos vėliavos, tai man atrodo, ir jūs matėte, jaučiu drąsoje. Matėm. Jo, tai tas toks... To dėmesio tikrai milžiniškas rautas, tas 2 savaitės ir tos informacijos, man atrodo, pakankamai yra, kur tu gali... Žodžiu, rėmėjai, remkit mane ir sužinosit viską. Savi reklama. Sava reklama gali, nes per tas 2 savaitės tikrai gali visur matytis. Bet iš esmės Dakaras pasibaigė, Dakaras pasidavė. Bet tavo planai yra važiuoti kitais metais? Yra? Yra, tik tai aišku dabar čia, žinai, niekai. Kurioje klasėje? Veteranų. Ne, aišku. Viskas matysim, dar kiek mėnesį net nepraėjo. Viskas, jau turi žinoti jau savo rėmėjus ir viskas. Jo, taip, čia būtų paprasta viskas. Tai aplankėjai visus rėmėjus, draugus, atšventit su draugais. Tai irgi, man atrodo, buvo. Buvom. Tai va, tai kaip tau pavyko greitai atsistatei per tas, kai grįžai po Dakaro, toks dar depresija buvo kelias dienas? Aš nežinau, kažkaip niekas grįžau ir sakau, jau po kelių, sekant savaitgalį variau su mocu pasivažinėti. Nėra, kad... Nepakako Dakaro, nerimant. Nepakako, tikrai, biškai, gal tikrai... Dar trūka 2 savaičių, ne? Ne, važiavau saugiai, galiu tai pasakyti, žinai, ir kad tikrai buvo pirms Dakaras gera, norėjęs, aišku, 30-tuką. Jau kai turėjau, važiavau savo, tikrai savo tempų ir nepušinau ten, nevariau Dievo į medį ir kad... Aišku, vis tiek svarbu, pirmą Dakarą, svarbu finišas. Jo, jeigu... Ir super rezultatas. Jo, plus, sakau, 30-tuks man buvo ten, vis tiek. O kaip komandai sekėsi? Komandos draugams? Tai iš 5-3 finišavom. 2 buvom greitesni. Tai 1 krito 8 dieną. Ir taip ir baigiam. O 3 tai buvo, lėti, bet su 2 finišavo ir viską. Tai tavo komandai pirmas rezultatas ar geriausias? Jo. O kaip tam baigės? Viskas atsitėsi tas, kur buvo lyderis. Kur krito? Jo, bet ten, žodžiu, jis atvariau 1 dieną, irgi su juo šnekam. Žiūriu, pasidėjęs tas vos ne kaip kelieno apsaugos, tokias paprastas, vos ne kaip bulvėm kasti, žinai. Sakau, kodėl tu normalių apsaugų nesidė? Ai, čia nereikia, žinai. Nepadės. Aš kažkada girdėjau iš Lenkų lenktynininko, kad jis nesidėjo, man atrodo, kaklo apsaugos ir taip toliau. Aš paklausiau irgi, kaip tu čia važiuoji tokiu greičiu be apsaugų, sako, nepadės. Tipo, ant tiek, sak, man maišo čia viskas, ir ko, krito, abi girnelės lūžo, skilo. Ir tiesiog būtų turėjęs apsaugas, būtų išvengęs tų reikalų, žinai. Tai ką, gydos. O tu su 4 nevažiuoji iš viso? Pakabinės esi. Visiškai pakabinės. Man visiškas poilsis. 3 turbūt mėnesį o tai po Maroko. Turi dar kokią ar nieką?
Ne, tai žinoma, kad turiu. O tai užkari nors per naujus pagadų. Ne, tikrai ne. Pasigir, kad tu numetis 15 kg. Ne, aš ant dietos. Ant dietos nevalgo. Sakau, sukūdės visas kažkur. Jau laikas gal pradėti. Aš ruošiuosi lengvesnės svorio kategorijai. Ai, man pradėjo gal. Gyvensi, pamatyti. Bet aš jau ruošiuosi, nes atsakė iki galo. O tai, paraudonavo, reiškia, tai atsirė. Nevarykit, vyrai, nevarykit. Arba į baginę tilpą, arba ant moco lips. Ne, sunku. Tai taip, tai jo, tai tas toks Dakaras iš tikrųjų įspūdžiai. Neblogi, nežinau. Tas tavo tepals baisiai buvo stiprus. Aš šiandien ieškoju, jau neradau. Aš palauk, ai, to. Man gražina, jo. Tu tuo net nebuvai. Pelės nelėtėjai. Ne. Ne, tai viskas. Pelės nelėtėjai. Akį pasitryniau, bet pelės. Labai pasitrynęs, sakė, paviršai. Norėjau plautis. Bet tai tiek tą ranką kaitino, baisiai, žinau. Tie jau guliuks, galvau, ką kaitino, žinau, bet taip guliu, žiūri, nieks nebus. Nebus, ne? Jau nusiprausiau, tada gerai. Tai va, tai grįžtam dar prie vienų tokių. Kelins tu galvoji, nerimantai, kad būsiu tu vienas plus. Aš rezultatas bus Dakare. Aš negalvoju iš viso. Kad kaip tu sulieksi? Nu. Aš galvoju, kad 5 būsi. Tikrai, bet jau 12, tai ir šiaip atsikapstei tiek praradęs į 12 poziciją, tai tikrai žiauriai gerai, nes konkurencija tų mašinų irgi. Tai vienas plius dabar milžiniška konkurencija ir... Matai, kas padėjo tau, kad buvo atskiros trasos, tu jau turi patirties, plius greitis, tu daug atsiėmė į tom dienom, žinai. O jeigu būtų vien trasos visiems, žinai, vienodos, ta prasme, lengva navigacija, viskas, tai būtų visi, žinai, kaip pasakyti. Tai tas tikrai tau, nu ir ką, 12 pozicija, pirmą metą su mašina žiauriai gerai. Ar gerai, ne? Pageriau parašyti? Galima. Blogai, buvo galima ir geriau. Geras tas rezultatas, kaip ir sakiau, norisi iš pirmų metų top 10, žinai, žinojom tą greitį iš pirmo prologą, iš karto pamatėm 4, antrą, tada pirmą dieną tokia kokia gavosi, laimėtas teitės, 5 pabūta, visokių dienų, žinai. Tau, kaip ten sako, gerą po biškį. Tai kaip ir bus kitais metais, biškį gal tą 12 vietą, žinai, kitaip aplenksime, žinai, o dabar bedaina parvežė pirmą vietą, būtų kitais metais. Nebėdom, būtų važiuoti. Sunku, reikėtų keisti klasį. Reiktų tada į fūras. Tai specialiai matyto ratą neprisukot, ai, tegu nukris. Būtų gerai, tai. Reikalų prisidarom čia. Prisidarėm, lygiuoju, tai taip. Bet daugam šiemet buvo reikalų. Vėl, kiekvienais metais, aišku, būna to paties, tai įdomu stebėtas tokias mini dramas. Aš per teleką irgi žiūrėdavau, galvoju, kaip čia taip galėjo atsitikti, žinai, dėl ko, o dabar pačiam taip išlempus. Ja, bet tu pats supranti, čia, tu važiuoji ne 10 km, tu važiuoji, 400-500 į dieną ir važiuoji kovinių į greičių ir ten iššūkį yra kas 10 metrų. Ta prasme, akmuo pasislėpęs būna. Ir vienas smulkmenas sugadin visą dieną ir visą ralį gali sugadinti. Visą ralį gali sugadinti. Man lemputė užsidegė, kad perkaita variklis visą dieną sugadin. Realiai taip, nes tu žiūri jau čia nebe į kelią, o žiūri į tą, ne? Roadbooks žiūri, viršui roadbooks, o pačioje ant skydelis. Ir ten deg raudona vandens lempas. Tai roadbook jau neapžiūri. Viskas dienas nėra. Jo, kažkoks, arba prakerti 2 padangas, nebeturi zapaso, kaip sakoma. Tai jau tada irgi subiniai tepės, tai važiuoja lėtai. Aš šiemet buvau tokių dienų. Per maratoną buvau. Per maratoninę dieną buvau. Lėkiu, čia 8 kilų per baisius akmenis. Bim, čia nieko neprakėtų. Lėkiu toliau. Tokie platuma, žinai, ir tie pjaustiniai tie akmenys, tokie, žinai, plokšti tie. Lėkiu, ne, tiesiai per ne. Bim, vieną tokį netyčia. Bum, gerai, keičia, varo, už 10 kilų, antras, bim. O dar lieka 305 km nuvažiuoti, tada viskas, visa diena sugadinta. Tada dinga 4 bėgis. Muši 1, 2, 3, tada sankaba, tada... Ką reiškia, naujo mašino dingo 4 bėgis? Aš biškai ją suvariau, taip gausiu biškai. Per kartais grūdų persipriešinę.
Tai turbūt, kad tenais aš padariau, tokį per tas 2-3 dienas važiavom. Smarkiai mišiniai. Jo, ten Tai laiku gal apkrovas nušau dar tai- kažkas, tai ten mano buvo ta 4 sulaužyta pavara. Tai viskas irgi baigė gerai, per maratoną pasiekė, ten viską nužodžiu, viskas tam gavosi liuks. O ką dabar? Abu Dabis varysi? Abu Dabi. Dabar dar neaišku, planas, šiandien kalbėsime su komanda. Nežinau planą iš tikrųjų, bet tas sudėtinga, kad neturi to plano ir važiuoji kiekvieną varžybas ir nežinai, kas toliau. Būtų geriausiai su gamyklinė komanda pasirašai 2 metų sutartį, viskas pasirūpinta, tai mano toks tikslas būtų pagalvoti, turi. Čia sąskaitas už detalės pareis irgi skanius turėtų pareiti, nes ten tų plastikų prilaužė labai daug. Ne, tai darykime mailą, taip negalim. Taip, gausim ir sąskaitų ir tai va, tai norisi tą, žinai, aš iš to Hebra. Išsispręsti iš Dakaro problemų. Iš to Hebra mes, kaip sakoma, pinigų neina uždirbti, kol tu gamyklinę nepakliūsi, žinai, nebent turi gerus 5-6 sponsorius ir tik važiuoji į metus vienas varžybas, tai Dakarą, nes Dakaras aktualu, rėmėjimas ir taip toliau, tai tada irgi gal kažką uždirbti, žinai. Reikia pripažinti, tai aišku, Dakaras yra tas, kuris flagmanas, kuris yra numeris 1, o kitos lenktynės, nublanksta. Nublanksta, bet tikiuosi, kad jie dabar šiemet dar bandys tą pasaulio čempionatą tęsti, žiūrėti ir taip toliau, nes Dakarą organizatoriai yra SO, kur irgi tą Tour de France organizuoja. Ja. Tai ten Hebra didelė, žinai, o ten po to atskirus pasaulio čempionatus organizuoja atskiros organizacijos. Tai Abu Dabi ten organizacija, po to Pietų Afrikas, žodžiai, atskirai. Neužsiema ta pati organizacija, kas Dakaras. O kaip dėl Šturmano patenkinti? Šturmano, jo, viskas gerai, puikiai tą žinom, kad jis dabar su Lenku važiuos, vėl Tai man. ką darysi toliau? Tai ieškosiu, yra keli variantai. Tai va. Bet tai kai kalbėjom. Tai aš jau žinau, kai jis važiuos jau Dakare. Bet tai tada, kai užklausai, sakė, nežinau, kad... Tai jis toks melagas. Šiek tiek, bet aš vieną šneka, kitą daro, tai man... Jis darbininkas, Šturmanas labai geras yra, bet kaip iš žmogiškumo šiek tiek jo trūksta vertybių, žinai. Tai vat. O tavo senas Šturmanas? Senas Šturmanas, jis yra dabar pasirašęs kontraktą su komanda, nes jis mina dviratį, kažkokiuose varžybose dalyvaus. Kalbėjau su juo, užvakar kalbėjau, kaip laikais, nes mes labai geri draugai esame. Visiems problema buvo su nugara ar su kuo? O, su nugara kažkas tenais, tai nežinau, kaip čia ten daryti, nes... Irgi bėda, gerą Šturmaną ir kad susivažiuoja. Daug gerų Šturmanų, žinai, sunku rasti yra, o nauja nesinori. Ir taip man, tai tą keičiau, žinai, čia vis nėra to, žinai, vieną Šturmaną, kad visus metus varai, tai čia būntų visokių, kaip pasakyti, up and down. Šiemet matėm, buvo ir visur, ir pasaulyje. Tai sakau, atidarinė trasą Hebra, čia tas pats paleidži tą mišką ir eikų ir nežinai, kur eini. Tai vienas dalykas eit, o kitas dalykas eit ant 140. Bet 170. 170, jo, tai yra skirtum. Tai va. Tai jo, tai nežinau, kažką nuspręsim, ar važiuosim, ar nevažiuosim. Kiek tau keturračiai eidavo maksimum? Kaip čia pažiūrėsi, ant asfalto gal 150, Ne, o ten- bet trasoj 130, limituotas greitis. Ai, Lygiai taip pat, keturračiam? tai tu jo, O, negali viršyti, jeigu tu viršyti gauni baudą, tai visą laiką ir važiuoji, kur Bet tai yra nedaug 129, 130 ir daugiau nespaudi, nes ten, aš nepamenu, bet turbūt 2 km per valandą viršyti ir tau iš karto laiko baudą. Tu negauni? gauni. už greičių gavau. Ne, kiek gali? Bet tai ne už maksimum, už neutralizatus. Ai, neutralizacija. Jo. Bet, tai va, tai... Biški pračiožiau. Bet motociklam kiek? 100? Šimčiam. 100? Bet man nėja taip be šansų. 100 maksimum. Gal nebuvo kažkokių tai lygių ruožų, bet kitose lenktynėse. Ne, buvo. Paspausti. Buvo greitų. greitų. Ne, maps ne tas buvo įrašytas viskas. Nu, Trūko arklių. Jo, trūkas biški. bet jeigu važiuotum kitais metais, su ta pačia komanda važiuotum. Jeigu su ta pačia technika, ne. Jeigu keis techniką... Tai ką, keis motą? Nu, jie planuoja keisti visą savo
vietoj Husqvarna, neaišku, kokį dar gaminti. Reikia antireklamos. Gerai. Jo, ne, viskas gerai. Viskas gerai, bet buvo biški per daug tų niuansų, kas stabdė ir kas tikrai nepridėjo minučių, tai keisčiau tikrai tą, jeigu ne motociklą, tada visą komandą. Nu, matysim dar. Gal kaip čia bus. Bet rinksi biudžetą, ne kitų metų. Nu, jos, viskas. Dabar pirmą reikia užbaigti šio Dakaro reikalus ir pradėti kitam Dakarui. Tik jau užbaigti, jau baigė Dakarą. Nu, neatėjo dar paskutinis sąskaita. Paskutinė lentelė. Neateina vasario. Irgi tas pats. Tai vat, žodžiu. Irgi taip pat. Už plastikus. Na ir grįžtam prie tuos, gal mūsų, kur susilažinimo, ne? Tai va, čia paskaitysiu. 11 ekipažų startavo, Dakarą baigė net 8 ekipažai. Čia kalba eina apie lietuvius, ne? Lietuvius. Kiek lietuvius tai mišos? Tai tu, Nierka, sakei, Nerimantas 8, Laisvas 7, Rokas 6. Tai kiek baigė? Taigi varžybas laimi Nierka, sveikinimai tave, kur mes su Laisvidu prižadėjom. Ką prižadėjom? Nepamenu, seniai buvo. Mane skaniai nusivesti, pavalgyti. Į pasimatymą. Įsivalgyti tada. Nepamirškit paspausti like, subscribe, comment ir žodžiu pasidalinti. Žodžiu, ačiū Laisvidui, ačiū Nerimantas, Klička, Nierka. Tai žodžiu, Ačiū tau, ačiū visiems ir, kaip sakoma, mums kaip Dakarą jau pravažiavo, mums atrodo jau metai užsidarė, bet metai kaip ir prasideda. Tai visiems gerų startų, visiems Lietuvos sportininkam, tai gerų ateinančių startų. Tai kaip sakoma, laikom kietą.